Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Mes visuomet žinome žmonių, kur per dieną dirba daugybė vairių ir užsiima įvairiomis veiklomis. Ir ne tik per dieną, jie ir gyvenime. Vienam gyvenimo etape labai giliai dirbo vienus dalykus arba buvo įsigilinę į vieną sritį. Staiga taukšt ir persimetė į visiškai kitą sritį, kurioje atrodo net neįsivaizdavom, kad jie galėtų būti. Ir taip visą laiką per gyvenimą. Ir tuo pačiu mes žinome žmonės, kuriuos galime pavadinti būtų kaip specialistus, kurie specializuojasi kažkokioje tai srityje ir kasa vieną vagą, aria vieną vagą ir daro tai ilgai ir nuosekliai. Ir tuomet liktai gaunasi, kad vieni kitiem truputį kaip ir supriešinami. Vieni sako, tai ar tu negalėtum vat, imti kažkokį tai vieną darbą ir daryti, ko tu čia mėtaisi? Ir tie kiti, kurie gali daryti daug veiklų vienu metu arba netgi taip ir daro, dar taip vadinami multipotencialai, jie iš tiesų neįsivaizduoja, kad jie galėtų daryti tik vieną darbą ir vienu metu. Taigi šiandieną laidoje ir pašnekėsime apie multipotencialus, kaip jie jaučiasi, kaip jie save realizuoja. Ir taip pat paliesime ir specialistų klausimą, ar tikrai viskas yra gerai, jeigu aš specializuojuosi ir darau vieną kažkokią tai veiklą. Ir šiandieną mūsų laidos svečiai yra Gediminas Navaitis, psichologas. Sveiki, Gediminai. Sveiki. Ir Rokas Jurkevičius, Boret Panda studijos vadovas, tikrasis multipotencialas. Sveiki, Rokai. Sveiki visi. Taigi, Rokai, pirmiausia, norėčiau paklausti jūsų. Kada jūs pajutote, kad jūs turite tą multipotencialo gebėjimą daryti daug veiklų ir netgi dalį iš jų vienu metu? Iš tikrųjų, tai nebuvo kažkokio vieno realizacijos momento. Galbūt tai labiau būtų pasireiškę tuom, kad viskas mane labai domino nuo pat vaikystės ir galbūt net ir jaučiausi kažkokiam gyvenimo etape taip, kad iš tikrųjų aš nežinau, koks yra tas vienas dalykas, kuris mane labiausiai domina ir labai pavydėdavau žmonėm, žodžiu, kurie turėdavo tą dalyką arba yra muzikantai arba, nežinau, astronomai ar taip toliau, nes mano dėmesys labai blaškydavosi per skirtingas vietas. Ir kažkada iš tikrųjų ir pasidariau asmenybės testą, norėdamas išsiaiškinti, koks yra tas mano kelias ir gal duos man atsakymą, žodžiu, tas asmenybės testas, nu, kur yra mano ta stiprioji pusė ir visi testai, kuriuos darydavo ir atsakydavo, kad viskas, nu, kažkaip labai pasiskaidė plačiai pas mane visi ir gebėjimai ir interesai. Gediminai, žinome, kad jūs turite ilgametę praktiką, daug kalbate. Ir šitoje temoje, ar dažnai savo praktikoje sutinkate žmonių, vat kaip Rokas, kurie iš tiesų ne tik gali save realizuoti, bet ir realizuoja įvairiose veiklose? Jūs klausiat, ar aš dažnai sutinku, bet aš mielai pasakyčiau, atkreipčiau dėmesį, kad su tokiais žmonėmis susitinka turbūt kiekvienas. Tik tai, kada susitinka? Kada bendrauja su 3-5 metų vaiku? Nes paprastai to amžiaus vaikai turi begalę gebėjimų įvairiausiose srityse. Tai klausimas būtų įdomus pakreipti į taip, kad kodėl tie gebėjimai su amžiumi siaurėja. Ir čia, manyčiau, yra kelios priežastys. Viena iš mano galvo esminė priežastis, kad kol kas mūsų visuomenė, turiu galvoj vakarų visuomenė, tokių žmonių tarsi kabutėse neužsako. Jiems, jai nelabai jų reikia. Aišku, kad visada tam tikra dalis žmonių su panašiais gebėjimais bus reikalinga. Bet kiek jų reikia, tai panašu, kad šiandien yra orientuojamas į specializaciją. Ir tada, aiškiai, vaikas nuo mažumės pradedamas įstatinėti į tam tikrus rėmus ir galiausiai, aiškiai, jo gebėjimai pasireiškia vienoje srityje ir dar galbūt jisai turi kokį nors laisvalaikio pramogą, taip vadinamą hobį. Kai mes kalbame, kad mes turime vieną gebėjimą pasireiškimą ir laisvalaikio pramogą, tai kiek man yra tekę kalbėti su žmonėmis, kuriuos mes galėtume pavadinti multipotencialais, tai jie jaučiasi truputį kitaip. Nes yra tokie dalykai, kad vat, jie pasineria giliai ir iš tikrųjų pasiekia gilių dalykų kažkokioje tai vienoje veikloje, paskui pasiekia kažkokį tai gilį, kažkokį to dalyko žinojimą ir po to taukšt, jiems tai tampa kaip ir nebetaip įdomu ir jie ne tai, kad turi dar vieną hobį, jie nueina į kitą sritį ir toje srityje vėl giliai save realizuoja. Rokai, iš jūsų patirties, ar jums yra nutikę tokių situacijų?
jis pasakoti ir aš matau tiesiog save šitose žodžiuose. Nes jo, iš tikrųjų labai pastebėjau, kad gal viskas taip ir vykdavo. Ne tai, kad aš vienu metu labai daug dalykų darydavau gyvenime, nes nesugebėdavau galbūt taip laiko paskirstyti, bet aš tiesiog atsimenu save visą laiką, kad išsirinkau kažkokį naują interesų sritį ir aš tiesiog visą galvą neriu ją ir mėginu iki galo išnarplioti ir tikrai tapti geru toj srityje. Ar tai būtų astronomija, kuo aš domėjausi, ar gročiau gitarą, ar tenais būgnu kokiu, ar žaišiu futbolą, ar nežinau, daug dalykų aš dirbau ir ten pardavimų vadybininkų, dabar biškai kitur dar į kitą sritį nuėjau. Tai visose tose vietose būdavo tas momentas, kad aš 120% domėdavausi sritim ir iš tikrųjų būdavo tas taškas, kurį paliesdavau, kur galvoju, gerai, čia prasideda jau kažkokias detalės, kurios man kelia nuobodumą ir man jau, aš suprantu, kur toliau tas dalykas veda ir man pasidaro labai nuobodu ir ne tai, kad pasirinkdavau susirasti kažkokį kitą dalyką, bet natūraliai patraukdavo dėmesį kažkokią kitas sritis ir vėl su tokiu pačiu užsidegimu nerdavau, žodžiu, kaip prie kažkokio Ir aš girdžiu apie kalbą apie tai, kad yra ilgos valandos ir iš tiesų aš esu pažinęs žmonių, kurie tikrai labai daug ir giliai, tai nėra jokių būdų tinginiai, kad truputį prie kažko pasilėti. Tai yra ilgos valandos. O ar paskui nekyla toks nerimas ir tokia mintis, gal kažkas su manim negerai, kodėl dabar valandos ilgos, daug dirbu, giliai pasineriu ir po to staiga kažkas liktai keičiasi gyvenime. Ar nerimas neužeidavo? Ne, gal nerimas bent iš tos pusės, kad kažkokiam gyvenimo etape buvo tokių klausimų, galbūt po mokyklos baigimo, kai aš dar net nežinau, ką studijuosiu, nes nestojau iš karto pirmais metais. Tiesiog galvojau, ar aš kada nors rasiu tą dalyką, ką aš iš tikrųjų ar noriu studijuoti, ar ko noriu giliai domėtis, nes vis po kokių metų ar pusantrų man pasidaro nuobodu. Tai vat, gal tiesiog tokios mintis buvo, bet apsimen, ten nepatyriau didelio streso dėl to. Gediminai, mes kalbame apie tą gebėjimą pasirinkti arba sunkumą pasirinkti. Jūsų praktikoje, ar dažnai taip nutinka, kad žmogus na, tiesiog tiek daug yra potencialo, jis tiek daug kur galėtų save išreikšti ir tas nepasirinkimas jam sukelia problemą? Be abejo, tokių žmonių yra, bet reiškia, ką mums kalbėti apie kažkur toli esančių žmonės, kurių nėra šioje laidoje, todėl, kad atkreipki dėmesį, kad tai, ką pasakoja Rokas. Tiesiog aš manau, mūsų tą laidą žiūrės turbūt ne vienas žmogus ir aš pasiūlyčiau tam žmogui, kuris žiūrės mūsų laidą, paprastą klausimą. Jeigu vietoj Roko sėdėtų 7-10 metų vaikas, sakytume, nuostabu, nu tai gerai vaikeli, pamėgink tą, na, o Rokui mes pasakysim tą patį ir bijau, kad visgi ne vienas žmogus sakys, nu ne, nerimta, nereikia tai blaškytis, reikia susikaupti. Tai į tai ir atkreipiu dėmesį, kad visgi kol kas mūsų visuomenė labiau vertina ne asmenybės raišką, o profesinę specializaciją. Ir tai dėja vyksta taip pat ir ugdymo sistemoje. Nes pastaraisiais metais, čia apie dešimtmečius kalbama, kai kalbama apie ugdymo sistemą. Tai, ir tai ne tik Lietuvos, bet pavyzdžiui ir Amerikos ta pati situacija. Šiandien Amerikoje 2/3 visų pamokų mokyklose jau tapo anglų kalba arba matematika. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad socialiniams mokslams, humanitariniams mokslams, menui lieka mažiau laiko. O kodėl orientuojamasi į šitas rytis? Todėl, kad šitos rytis lemia, ar mokinys įstos į universitetą. Įstojęs į universitetą, jis irgi yra specializuojamas. Nes vėlgi pagalvokim apie paprastą dalyką, manau, kad ne vienas, vėlgi laido žiūrovas prisimins kokį nors straipsnį ar ten užuominą ar pokalbį apie tai, kad Lietuvoje trūksta santechnikų, ar mūrininkų, ar vairuotojų. Ir tikrai lažinosi, kad niekas neprisimins pasisakymo, kad trūksta filosofų.
O žvelgiant į ateitį, ar po 50 metų kam nors rūpės, kad šiandieną Lietuvoje buvo per mažai vairuotojų, o kad nebuvo filosofo, žmogaus su platesniu požiūriu, galinčių jungti, kas yra labai svarbu šiandieną, tarp disciplininius dalykus, aiškiai, galintis jungti įvairias mokslo šakas, nes kaip tik tenai šiandien daromi didieji atradimai, tai kaip tik tokių žmonių trūkumas gali būti pajustas ir šiandien, ir po 50 metų. Rokai, ką jūs atsakydavote, kai jūsų klausdavo, kai jūs buvote 3-5 metų, na gal 3 metų neatsiminate, gal atsiminat save 7 metų, kai jūsų klausdavo, kuo Rokai nori būti užaugęs, tokį nekaltą visiškai klausimėlį, ką jūs atsakydavot? Iš tikrųjų nepamenu, bet man atrodo, kad gal tam keli kelias specialybės įrodavom, tai ten tradiciniai turbūt atsakymai kosmonautų, tikrai labai norėjau būti ar, nu, astronautų, žodžiu, atsimenu, bet čia nasi jau juokas, ta prasme, kad labai pavydėdavau kioskininkiai, galvodavau, kad jinai, nu, pačiu pats geriausias darbas, nes aplinkui tiek daug saldainių turi ir viską gali vieną valgyti. Dar pinigus skaičiuoja šalia kasoj, labai jinai turtinga, žodžiu, ir turi daug saldainių. Paskui pasikeitė nuomonę, žodžiu, bet tai, bet yra, aišku, ten gaisrininkas, astronautas. Tokios dvi specialybės, turbūt, gal pagrindinės buvo, galvoju. Iš tiesų, kai kalbam, astronautas ir papuola į vieną iš specialybių, kur yra tikrasis multipotencialas. Nes įsivaizduokime, kas yra astronautas. Jis yra ir inžinierius. Ir su psichologija jis tikrai turi būti nesusipykęs. Ir kokią tai knygą gyvenime turi būti perskaitęs. Ne vienas iš jų ir fotografavo per tą langelį tenais iš kosmoso ir darė kitų dalykų. Tai iš tikrųjų, astronautas ir būtų tikrasis multipotencialas. Gediminai, kokiose dar specialybėse jūsų manimu yra tas multipotencialas tiesiog kaip privalumas, kaip na, kaip reikalavimas, jeigu taip galima būtų sakyti. Aš čia atkreipčiau dėmesį. Aiškiai, paprastą dalyką. Jis tiek yra paprastas, kad dažnai jau nebepastebime. Lygiai kaip jūs paklausėte, aiškiai, kuo norėjai būti, atsakymas, ar kai dabar paklausime bet kurio vaiko, koks atsakymas? Įvardinama profesija. Nepasakoma, noriu būti geru žmogumi, noriu būti laimingu žmogumi, geru tėvu. Tokių atsakymų nepasitaiko. Arba jeigu pasitaiko, tai labai retai. Tai jie kaip ir sako, kad šiandien vaikui, jie nurodo, kad šiandien dar nesi kažkas, gal ko ne žmogus nesi. O va, kada turėsi specialybę, tai tada jau būsi, jau tapsi kažkuo. Ir šitas prieštaravimas, jisai matomas labai gerai formaliajame ugdyme, kad ko jame nėra šiandien ir ko yra neformaliame ugdyme labai daug. Jeigu pažiūrėsim iš Delfio pereisim tiesiog į internetą, po jį paieškosime, tai tikrai rasime, šiandien pat rasime daugybę pasiūlymų, kaip mokytis jogos, autotreningo, meditacijos, savęs tobulinimo, bendravimo ir galėčiau tęsti ir tęsti. Ir visi žinome, kad tokių pasiūlymų rasime, bet atkreipkite dėmesį, visi jie yra už formalaus ugdymo ribų. Jų nėra nei mokykloje, nei universitetuose. Tai iš vienos pusės matome, kad žmonėms jų reikia. Jie nori kitokių kompetencijų, negu kad suteikia profesinis, taip ir pavadinkime, profesinis įsilavinimas. Tas įsilavinimas, kuris veda link kokios nors profesijos. Ir jų reikia, bet jų trūksta. Tai čia kartu ir atsakymas, kodėl įvairios, kaip jūs pavadinot, multigebėjimai neįsiskleidžia. Nes iš vienos pusės kol kas dar jiems nėra užsakymo. Kitas dalykas, kai mes kalbam apie gebėjimus, tai apie kompetenciją žmogaus, tai jos yra įvairios, yra bendresnės kompetencijos, pavyzdžiui, bendrauti, prisistatyti, konkuruoti, atsakingumo kompetencijų, organizuotumo, savarankiškumo ir tai tikrai jų nesusiesime su kokio nors viena profesija. Kad šitai reikia būti atsakingam, o šitai jau nebereikia. Nu, tai suprantama, kad tai nerimta būtų pasakyti, kad vairuotojas turi būti atsakingas,
neatsakingas, o dirbantis, pavyzdžiui, prie elektrinės pulto gali būti ir neatsakingas. Tai, žinoma, prie to dar galėtume pridėti ir tokį dalyką kaip vertybės, nes iš tiesų, jeigu mes pasižiūrėsime į potencialą, tarkim, top tokio aukščiausio kalibro finansisto, kuris užsiima pinigais, planuoja pinigus, jų judėjimą, planavimą, paskirstimą, kaip juos paskirstyti ir taip toliau. Na ir sakykime, tokio paties lygio žulika arba nusikaltėlį, kuris daro tokią pačią veiklą ir turi tokį patį potencialą, tik tai vertybės truputį skirtingos. Vienas yra linkęs mokėti mokesčius, kitas yra linkęs daryti kitus dalykus. Tai iš tiesų, jeigu pažiūrėsim iš potencialo prizmės, tai jų potencialas yra labai panašus. Jie abudu geba labai gerai atlikti tam tikras veiklas. Ir kas juos išskiria, tai išskiria vertybės. Dėl ko jie pasirinka vienai per kitaip. Bet grįžtant prie mūsų to potencialo, prie to potencialo lavinimo, ir mes čia, Gediminas nemažai palietė klausimų apie vaikystę. Rokai, neretai man nutinka tokia situacija, kad konsultuojant žmonės, arba ypatingai, kai reikia pasirinkti dalykus 11 klasėje, ateina kalbos puikiai, matematika gamtos mokslai puikiai, menai puikiai, dar ir groju ir šoku ir dainuoju kažką tai. Ir tiek dalykų nebeleidžia sistema. Reikia tėvų leidimo, kad turėti daugiau negu 34 valandas 11 klasėje. Kaip jums mokykla? Ar padėjo jums realizuoti tą savo potencialą? Tėvai, mokykla? Iš tikrųjų, tai mano gyvenime buvo labai tų skirtingų etapų. Aš sakyčiau, iki kokios 10 klasės, tai kadangi domėjausi visko, tai ir domėjausi dalykais ir už mokyklos ribų, tai net nebūtinai buvau taip įsigilinęs į pačius mokslus. Aš save prisimenu, kad nuo 10 klasės man kažkas įsijungė mygtukas ir aš pradėjau tikrai labai stipriai gilintis į mokslus ir man labai labai jie patiko, bet iki to laiko save biškai atsimenu kaip neklaužado, kuris gal netaip klausydavo mokytos ar panašiai. Tai čia klausimas apie švietimo sistemą. Tai vienas dalykas, ką jinai gali pasiūlyti, ir kitas dalykas, kokioj tu aplinkojasi. Turbūt ir kaip jinai tave formuoja, gali tam būti ir aplinkui tave ir geri vadovėlį ir panašiai, bet jeigu tu turi nekokią aplinką, kurioj tu mokaisi, pavadinkim, arba ten mokytojas nebus pats geriausias mokytojas to dalyko, tai nebūtinai jisai taip gerai perduos tą informaciją. Tai man tikrai, ta prasme, pakako laiko tam, kas buvo duota man, tai neieškojau kažkokių papildomų veiklų už mokyklos ribų, bet tiek čia jau, tėvai, aš jau tiek daug čia nais visko domiuosi ir man dar neužtenka duokia dar. Tai galbūt tokio momento nebuvo. Gediminai, jūs iš tiesų palietėte tą temą mokyklos vaikų, tai iš tiesų tas tėvų vaidmuo. Na, vat pastebėjo pas jauną žmogų, kad iš tikrųjų ir čia, ir čia, ir čia. Ir kaip dabar neuždaryti to dangtelio, o nepaimti, pasakyti, nu, vat šitoj vietoj, va dabar mes tave truputį pakurstysim, o va šitas dabar tu užmiršk. Kaip tiem tėvam elgtis iš tikrųjų, kaip pastebėti tą jauno žmogaus potencialą? Vaikus ugdyti sunkus darbas. Ir visi tėvai nori savo vaikams gero, bet ne visiems pasiseka. Čia aš tiesiog atkreipčiau vėlgi į akivaizdžius faktus dėmesį. Jeigu mes grįžtume 100 metų į praeitį, taip laiko mašina, sėdome, nuvažiavome. Nu, dar ten aplinkui tuos metus. 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia. Kas tuo metu yra inteligentija? Didesnė bent jau dalis. Tai yra dvarininkų vaikai. Tai teskim toliau. Tai yra paprastai tie vaikai mokosi namuose, kol išvyksta į kur nors studijuoti. Tai jie mokosi taip vadinamoje pajokavus mišrioje klasėje, kur yra keletą skirtingo amžiaus vaikai. Juos moko vienas mokytojas ir tai tampa inteligentais, mokančiais kelias užsienio kalbas, žinantis filosofiją, to laiko mokslą, meną, sugebantis patys ką nors sukurti. Kaip šiandien mes žvelgiame dėjai kai kurias kaimo mokyklas, kur yra
lygiai tas pats, kaip į, nu, reiškia, man lengviau kalbėti, aš nesu atsakingas koks nors švietimo politikas, tai kartais tiesiog žvelgiama kaip į atsilikusius nabagus, kuriems reikia kokiu nors papildomų sąlygų, kad jie bent jau rašto pramoktų ar dar kur nors. Tada pagalvokim, kuogi skiriasi tas 19 amžiaus inteligentas ir šiuolaikinis kaimo vaikas. Didžiaja dalim skiriasi aplinka ir vertybėmis, nes jisai ten 19 amžiuje žinojo, kad jisai bus, kad jis privalo būti įsilavinęs. O dabartiniam kartais nuo mažumės sako, kad tu jau ką čia išmoksi lopetą griovį kasti, tai ir džiaukis tuo. Tai labai, labai akivaizdus skirtumas, kuris rodo postumius, kurie ir lemia vaiko potencialo įsiskleidimą, ir ne tik vaiko, ir paauglio, ir toliau gyvenimo netgi kelia. Pakalbėkime dar vieną temą, palieskime pasiekimus. Na, iš tiesų, galima pasakyti, kad jeigu, tarkim, imkime specialistą, na, kad ir muzikantą, kuris yra profesionalus muzikantas, jisai groja 4, 6, 8 valandas per dieną, tam tikrą laiko tarpą. Nežinom, yra tokia 10 000 valandų taisyklė, kai mes praleidžiam kažkur ir tampame profesionalu kažkur. Ir Rokai, dabar jūs, kaip multipotencialas, daugybė veiklų, daugybė interesų, kaip jum jausti tą pasitenkinimą? Kaip jūs jaučiatės? Ar jūs jau, kaip su tuo, žinot, pasiekimo jausmu, pasitenkinimo jausmu? Tai aš bandau pasitikslinti klausimą, kaip jaustis, kai reikia tiek daug valandų skirti skirtingam dalykam. Ar jūs jaučiat pasitenkinimą savo veiklą, nes kai tų veiklų yra daug, vat, viena veikla, antra veikla, trečia veikla, ar taip pat jūs jaučiat pasitenkinimą, kad, na, pasiekimais, tarkim? Tai jo, tai kiekviena veikla atneša kažkokių naujų atradimų, kaip ir minėjau, ta prasme, kad nedarau visko vienu metu, o dažniausiai darau po vieną kažkokį, specializuojas vienam dalykui vienu metu, arba savo dėmesį dažniausiai vieną vietą kreipiu, tai tikrai jaučiu pasitenkinimą grinai dėl to, nes jaučiu atradimo pasitenkinimą, kaip įžengiu į naują teritoriją, nepažinta, viskas būna visiškai nauja, nauja aplinka ir tikrai labai jaučiasi greitas tas progresas. Man labai patinka tas greito progreso jausmas, kuris turbūt ir sulėtėja laikui bėgant, ta prasme, kad pačioj pradžioj labai greit progresuoja ir paskui, kaip ir kokį, tam, pradėkim groti gitarą, šiandien nemoku, 2 dienas pasimokiau, ar ne, va, aš jau gitaristas, jau moku vieną dainą, bro. Paskui laikui bėgant, aš, kur turbūt daugiausiai žmonių ir meto dalykus, tai kai jau būna toks sunkesnis momentas, kada reikia labiau tas įgūdžius įvaldyti, ir paskui vėl atsiranda nauja greito progreso atkarpa, tai visom tam atkarpom, aš nežinau, aš jaučiu pasitenkinimą, jis niekur nedingsta. Jis labiausiai dingsta tuo metu, kai vat, apie ko jūs rytį ir kalbėjot, kai kažkur atrodo išsisėmė jau man tas rytis ir to jau biškai pasidaro nuobodu, ir tada jau pradedu dairytis aplinkui ir matau kažkokią gal naują rytį, kurią irgi norėtųsi pradėti labiau domėtis. Gediminai, pasaulinė dabar tokia rykštė 21 amžiaus yra perdegimas, kalbama apie perdegimą. Tai jūsų nuomonė, ar labiau perdegti yra linkę tie vadinami specialistai, kurie yra linkę specializuotis ir nueiti labai didelį gylį, ar tie multipotencialai, kurie ir tą daro, ir tą daro, ir tą daro? Jūsų nuomonė? Tai jūs turbūt ir atsakėt, ir kiekvienas jaučia, kad multi, aiškiai, lengviau apeina šitą problemą, perdegimo problemą, nes jis tiesiog gali pakeisti veiklą, gali rasti naujus susiemimus ir galiausiai gali pasinaudoti savo įgūdžiais vienoje srityje juos perkelti į kitą, nes įsivaizduokime, vėlgi noriu mūsų laido žiūrovui pasiūlyti tokį eksperimentą, kad įsivaizduoti 2 veiklos rytis labai menkai susijusias tarpusavyje. Nu, kas man šiuo metu atėjo į galvą, čia galbūt dėl to, kad kalbėjome apie
muzika, na tai gitara ir muzika ir kas ten galėjo, ir vėlgi jūs minėjot bankininkystę. Tai pamėginkim sujungti bankininkystę ir muziką, tai jeigu pavyks sujungti, reiškia, pinigų valdymą ir pritaikyti kokius nors, reiškia, muzikos dėsnius, tai iš karto būsime tiek priekyje už pralenkę daugelį kitų toje srityje. Tai todėl tie įvairiapusiai gebėjimai suteikia savo privalumus, bet privalumai dažnai susiję ir su trūkumais, kad jeigu vienintelė vertybė laikyti uždirbamų pinigų kiekį, tai veikiausiai besispecializuojantis vienoje srityje žmogus gali pasiekti finansiškai geresnį rezultatą. Vėlgi nekalbėkime apie tuos, kurie gaus tą Nobelio premijas, yra išskirtiniai genijai, bet apie, sakysim, vidutinių gabumų žmogų, kuris irgi gali būti ir vienoje srityje ar daugelyje sričių. Tai tas vidutinių gabumų žmogus akivaizdu, kad daugiau pasieks skirdamas finansiškai, daugiau pasieks skirdamas jėgas vienai sričiai. Tačiau ar jo gyvenimas bus įvairus, įdomus, turiningas ir galiausiai laimingas, tai dėl to galėtume dar labai pasiginčyti ir čia atrodytų, kad įvairia pusiai gebėjimai suteikia daugiau galimybių ir daugiau laimės. Rokai, laidos pabaigoje. Ką palinkėtumėt jaunuoliams, kurie dabar dar tik tai renkasi savo kelią, bet yra pajutę, kad jie iš tiesų ir čia gali būti geri, ir čia geri, ir čia geri. Kaip jiems realizuoti? Koks būtų jūsų palinkėjimas? Aš pasilinkėčiau nepriimti sprendimų per greitai gyvenime, ypatingai, vat, jeigu esi ten koks dvyliktokas, tai vat, tas didžiausias pasirinkimas, kur stoti. Aš asmeniškai pasirinkau metus nestoti niekur ir man asmeniškai, aš manau, labai tas stipriai padėjo, nes tai buvo laiko pasižvalgyti save, labiau pažinti be tokio papildomo spaudimo nei iš tėvų, nei švietimo sistemos. Tai jeigu dar palinkėjimas toks, jeigu nežinai, ką daryti, tai geriau galbūt ras kažkokią veiklą, kuri tikrai domina ir nebūtinai šokti visą galvą į bet kur, ta prasme, stoti arba ir dar net labiau pajaus, ko tu iš tikrųjų nori, o kas atkeliauja iš išorės, tai nu, tą ir turiu menį. Tėvų, aplinkos, draugų, įtaka ir galbūt ten švietimo sistemos kažkokios, arba net ir visuomenės primesti kažkokie dalykai, kas yra siektina šiais laikais, tai vat labiau tiesiog įsiklausyti savo tą vidinį balsą. Ir jeigu jisai dar nėra garsus, tai dėl to nesijaudinti, viskas su laiku ateina. Gediminai, koks būtų jūsų palinkėjimas tiek suaugusiems, tiek jauniems žmonėms, kurie galbūt ir nori specializuotis, bet jaučia, kad vat yra dar kažkas greta. Ką jūs jiems palinkėtumėt? Žinot, aš gal nesiryščiau linkėti, ne. Nu tiesa, visada galima te linkėti laimės, sveikatos ir pinigų, tai šitą jau palinkėjau, bet priminčiau irgi dar vieną iš akivaizdžių dalykų, kurias kartais pamirštamas, kad ką turi išmokti paauglys jaunas žmogus šalia viso kito. Jisai mokosi daugelį dalykų, bet pavyzdžiui, nu tikrai mes visi žinome, kad, sakysim, sinusas ir tangentas vargu ar jam gyvenime didžiajai daliai bus reikalingas. Tačiau mokytis yra naudinga, nes tai lavina smegenis, ugdo gebėjimą daryti sprendimus. Todėl ir šitoje srityje reikia dažniau prisiminti, kad paauglystė, ankstyvoji jaunystė, tai yra tas laikas, kada mokomasi priimti sprendimus, kurie bus reikalingi daugelyje sričių. Kad sprendimas tuoktis dėl to, kad merginos daili figūra, nu, jisai irgi neblogas sprendimas. Yra kriterijus pasirinkimo, bet mes tais jaučiame, kad galbūt tai yra bejotinas. Lygiai taip pat sprendimas rinktis profesija, kaip pavyzdį sakau, visam gyvenimui, dėl to, kad patiko mokytojas, jisai gali būti tiek ir teisingas, tiek ir klaidingas. Todėl, primenu, kad ir atkreipiu jaunų žmonių dėmesio, tai, kad reikia mokytis, priimti sprendimus, tai viena iš kompetencijų, o
reiškia, tėvams, pedagogams pastebiu, kad jie turėtų padėti jaunam žmogui spręsti. Ne spręsti už jį, o padėti spręsti. Paaiškinti, kaip surinkti informaciją, kuo remiantis, daryti sprendimą ir panašiai. Dar kartą ačiū, mėly dalyviai ir pašnekovai. Mėly televizijos žiūrovai, svarbiausia yra pažinti save, pažinti savo potencialą. Ir jeigu jūs jaučiate, kad jūs esate tas, kuris turi daug veiklų, daug gebėjimų ir gali rasti save daugybėje veiklų, jums yra platus vandenis. O jeigu jūs jaučiate, kad jūs domina viena labai konkreti sritis ir jūs norite joje būti tobulas ir jūs veža tai, kad juose gilinatės ir atrandate vis naujus ir naujus dalykus, taip pat nedvejokite ir nerkite ten visų gylių. Tai yra jūsų gylis ir jūsų vandenis. Kiekvienas iš mūsų esame unikalus. Mes turime savo potencialą. Ir jo atskleidimas ir realizavimas suteikia mums galimybę būti laimingiem, sveikiem ir sėkmingiem. To jums visiems ir linkiu. Iki susitikimo kitose laidose.